Kaip jau mane pristatė, aš esu Julius Tilvikas, psichologas, psichoterapeutas. Aš iš karto noriu atsiprašyti, jeigu aš čia truputį sujaukiau jūsų dienotvarkę netikėtai, nes turėjau truputį anksčiau atvykti, bet va, kaip matot, pakišo koja gyvenimas. Ir jo, šiandien mano pranešimo tema yra apie tai, kaip siejasi pinigai ir psichologija, nes iš tikrųjų, daugybė dalykų gyvenime siejasi su pinigais, o iš esmės psichologija nagrinėja visus mūsų gyvenimo aspektus. Mūsų jausmus, mūsų mintis, mūsų elgesį. Ir pagalvokit, kiek jausmų sukelia pinigai. Pyktį, liūdesį, džiaugsmą, nusivylimą, pavydą. Daugybė nusikaltimų yra padaroma dėl pinigų, ar vedant pinigams. Ir pinigai yra viena iš didžiausio pasaulio priklausomybių. Į tai galima įtraukti riziką, rizikos valdymą, tai yra lošimą, perdėtą skolinimąsi, priklausimą nuo pirkinių. Tai vat visi šitie veiksniai gali susivesti į paprastą vieną tokį indą, tai yra priklausomybė nuo pinigų. Ir aš iš tikro noriu papasakoti vieno savo paciento istoriją. Jam leidus, žinoma. Tai vyras, maždaug mano amžiaus. Ir prasideda istorija nuo to, kad 2008 metais jis turėjo pakankamai nedidelį, bet pelningą verslą. Metų pabaigoje jų 5 žmonių kompanijai naujametiniai bonusai viršėjo 100 000 litų. Po metų šitas vyras yra bedarbis, kuris yra skolingas daugiau negu 100 000 eurų. Ir iš tikrųjų, na, įdomi istorija, nes su juo mes turėjom tiesiog atsisukti atgal ir pažiūrėti, kas gyvyko. Ir šiandieną mes irgi galime atsisukti atgal ir pažiūrėti į to žmogaus gyvenimą, kas gyvyko, ir pažiūrėti, kad tai neįvyktų ir su mumis. Žinot, psichoterapijoje tai yra toks žingsnis po žingsnio ėjimas su kartas nuo karto ištinkančiom tokiom aha akimirkom. Kada klientas staiga pasako, va, tai yra tai, ko aš ieškojau. Ir jų dažniausiai būna ne viena, o keletos tokių įžvalgų, kurios iš esmės keičia mūsų gyvenimą. Ir žvelgiant į šitą mano pacientą, aš noriu pasidalinti tom keliom aha akimirkom, jos iš viso yra 3. Pirmoji akimirka buvo tada, kada tas žmogus pasakė, žinai, iš tikrųjų, čia aš visą tai padariau su savim, niekas kitas. Paprasta seka. Mes turime mintis, kurios virsta mūsų sprendimais, tie sprendimai virsta mūsų veiksmais, mūsų veiksmai nulemia mūsų gyvenimą. Ten, kur esu aš, kur esat jūs, kur buvo mano pacientas, ten mes esame tik todėl, kad mes rinkomės sąmoningai ar nesąmoningai ir padarėm sprendimus, kurie lėmė mūsų veiksmus. Neprotinga būtų manyti, kad okay, pakeisim savo mąstymą ir viskas taiga pasikeis. Kas iš jūsų bandėt jau tą formulę? Pasikeisti valios pagalba. Gerai, kad iškėlėm rankas. Nes valia yra kaip iškelta ranka. Jinai yra tiek stipri, kiek jinai yra ištreniruota. Ir aš galiu treniruotis kiek noriu, bet aš turbūt neišlaikyčiau savo rankos dieną nenuleidęs. Nu, gal dieną išlaikyčiau, jeigu būčiau ten stipriausias žmogus, bet savaitę gal tikrai ne. Ir tas pats yra su mūsų sprendimais ir norais ir su mūsų veiksmais. Svarbiausias dalykas, kuris buvo šito paciento supratimuose, tai yra tai, kad jis negali valingai nuspręsti ir pasirinkti to, ko jis nori. Kodėl?
Dėl to, kad didžioji dauguma apskritai visų mūsų sprendimų yra daroma iracionaliai. Mes nepaimam ir nesivadovaujam racionaliu protu. Dažniausiai mes darom tai, kaip mums sako jausmai arba kaip esame įpratę. Pavyzdžiui, apie santykius kalbant. Renkamės vaikiną, nes jis yra gražus ir turbūt jisai bus geras. Jeigu taip daro visi, reiškia ir aš turiu taip elgtis. Tai yra keletas tokių pavyzdžių. Ir jeigu iš tikrųjų pažiūrėtume sąmoningai į savo pasirinkimus, na, tikrai reikėtų pripažinti savo, kad nu, mes darom daug klaidų. Mes dažnai darom klaidas. Ir kas blogiausia yra, kad mūsų visuomeniai yra įprasta už klaidas bausti. Mes esam taip išaukliuoti, kad klysti yra blogai. Ir tada, jeigu mes padarome klaidą, įsijungia dar vienas įdomus psichologinis mechanizmas. Mes linkę tos klaidos nematyti, jeigu, net jeigu mums rodo kas nors, žiūrėk, čia negerai. Ir tada mes darome viską, kad tik įrodyti tam žmogui, kuris mums parodė, čia negerai, mes darome viską, kad pataisytume savo klaidą ir kada žmogus taiga persigalvotų. Taigi, vienas iš tų dalykų, kuris, kabutėse, padėjo mano šitam pacientui atsidurti šitoj dobėjai, kurioje jis atsidūrė, buvo visiškai iracionalūs sprendimai, kurie kilo ne iš loginio kažkokio išvadų, bet iš to, kaip jis jaučiasi. Jis turėjo tikslą užsidirbti daug pinigų. Tas tikslas buvo kaip horizontas. Kiek prie jo beeitum, jis visada yra toliau. Ir jis niekada nepasiekiamas. Čia dar vienas dalykas svarbus, iš kaip kyla mūsų tikslai, iš kur jie kyla. Nes yra vidiniai tikslai, kurie kyla mums natūraliai, ir yra išoriniai tikslai, kurios mums primeta visi kiti. Visuomenė, laikraščiai, žurnalai, reklama, sakykime, draugai, mūsų vadovai. Tikslai nėra blogai ir jūs tolimesniai šitų mokymų ir šitos programos, jeigu jūs susidursit su tikslais, ir viskas yra gerai, tikslus reikia turėti, bet svarbu jų kilmė. Sekantis aha momentas buvo skaudus. Ir dažniausiai šitas momentas yra skaudus tiek, kad dauguma žmonių jį ignoruoja visiškai. Kalbant apie pinigus, jis yra nepaprastai svarbus. Tas momentas vadinasi, niekas jūsų neišgelbės. Darbdavys, valdžia, vyras, dievas, visuomenė. Tai yra dalykai, kurie gali jums galbūt kažkaip pasitarnauti, bet jie nėra sukurti tam, kad padėtų jums jūsų situaciją. Vienintelis žmogus, kuris gali prisiimti atsakomybę už savo likimą, yra tas žmogus, kuris dabar sėdi jūsų kėdėje. Tai yra jūs pačios. Ir tikrai, prisimti atsakomybę už savo gyvenimą yra baisus dalykas, nes nuo šiol viskas, ką aš padarysiu, bus tik tai mano paties darbas. Bet jeigu aš prisėmu atsakomybę, aš lygiai taip pat gaunu tą tikrą vairą, kad aš galiu pasukti ten, kur aš noriu. Kad nuo šiol mano gyvenimas yra mano paties reikalas. Ir vėlgi, čia svarbu yra tam tikri niuansai, kuriuos mes atrandam besidomėdami savim, kas ir yra psichologija, atsisukimas į save, požiūris į save ir jo pakeitimas. Tai iš esmės mes galime suprasti, kokiegi yra mūsų motyvai ir tuos motyvus keisti, suprasti, kad jeigu mums niekas nepadės, mes neturime kažkokių tai priemonių užkišti tam skausmui, kuris galbūt mumyse kyla arba tam nesąmoningam elgesiui. Žodžiu, čia yra svarbu suprasti, kad turite prisimti atsakomybę už savo veiksmus ir daryti žingsnius, kad tai galbūt pasikeistų. Ir trečias aha momentas, kuris atėjo neužilgo po antrojo, tai yra tai, kad mes iš tikrųjų galime keisti savo gyvenimą taip, kaip norime. Jeigu prisėmėm atsakomybę už save, tai reiškia, kad mes galime leisti savo klysti, galime daryti tokius sprendimus, kokius norime. Jeigu mes leidžiam savo klysti, tai mums nebereikia daugiau teisintis, jeigu padarėm klaidingą sprendimą,
tarkime, nusipirkom blogų akcijų arba naujus batus, vietoj to, kad tos pinigus atsidėtume. Bet tai būna. Ir tada nereikia žiūrėti visus kitus ir sakyti, jo, žiūrėk, aš čia stengiuosi, bet man nieko nesigauna. Bet čia galbūt kaltas darbdavys, nes jisai mažai moka. Taigi, mano kliento supratimas buvo toks labai paprastai išreiškimas. Žinai, aš pats įmurkdžiau save į šitą šą, aš pats ir galiu save iš jo ištraukti. Ir tai irgi svarbu, kad jūs galite keisti savo finansinę ateitį taip, kaip jūs norit. Tai nebūtinai turi vykti per vieną dieną, nes dažniausiai žmonės pervertina tai, ką gali padaryti per vienerius metus ir nuvertina tai, ką gali padaryti per 10 metų. Žinot, tapti ekspertu kažkokioj srity reikia maždaug 10 000 valandų. Čia ne mano formulė, čia Malcolmas Gladwellas taip sugalvojo. Bet labai dažnai žiūrėdami į tuos profesionalus, aukščiausius, žodžiu, aukščiausiai pasiekusius žmonės, mes dažnai arba nusiviliame, kad ne, jau man tai tiek, tai čia yra neįmanoma. Ir tada automatiškai tos mūsų mintis įtakoja mūsų sprendimus. Jeigu jūs nuspręsit, kad jūs nenorite finansinės laisvės ir jūs niekada jos nepasieksite, tai taip, jūs taip nusprendėt, jūs tai ir turit. Jūs nepasieksite finansinės laisvės. Jeigu nuspręsit priešingai, taip ir bus. Tik svarbu, kad darytumėt tuos žingsnius, kurių reikia. Kita yra pusė, kuri galvoja priešingai, kad ai, tai čia bet kas taip gali. Pasižiūri į kokį Steve Jobsą, pavyzdžiui, amžinatilsį, sako, tai čia iš esmės, jeigu aš taip vat, turėčiau tokias smegenis, tai aš galėčiau irgi taip pat. Bet taip irgi nėra. Jūs neturite tų resursų, kuriuos turi tie žmonės, kurie jau susikūrė tą gerbuvį. Jūs neturite tų minčių, kurias jie galvoja, galų gale jūs neturite jų praeities, kuri juos suformavo. Taigi, neturėtumėte vaikytis tų žmonių gyvenimo, jūs galite kurti savo gyvenimą ir daryti tai savais žingsniais. Dar vienas svarbus dalykas, apie kurį reikėtų pasakyti, tai yra žiūrėjimas į tuos kitus žmonės. Taip, lyderiai įkvepia. Bet jūs neturite konkuruoti su lyderiais. Su žmonėm, kurie jau pasiekė tai, ko jie norėjo pasiekti. Tarkim, su žmonėm, kurie yra turtingi, kurie turi daug, kurie vairuoja atitinkamas mašinas ir turi atitinkamas sumas banke. Jums nereikia būti geresniais negu jie. Iš esmės, vienintelis žmogus, su kuriuo jūs turėtumėte konkuruoti, kad iš tikrųjų pasiektumėt savo tikslų ir viršytumėt juos, yra tas pats žmogus, kuris sėdi jūsų kėdėj. Yra jūs. Nes jeigu jūs konkuruosit su savim, tai jums tada bus lengva klysti ir lengva atsisukti ir pažiūrėti savo klaidas. Nes tikrai protingi žmonės sako, kad protingi žmonės mokosi iš savo klaidų, o visi kiti nesimoko iš klaidų visai. Ir tai yra svarbu suprasti, kad leistumėt savo klysti. Ir darytumėt tai palaipsniui, žingsnis po žingsnio. Tai, ką jūs mokysitės, nėra vienos dienos darbas. Jeigu jūs jau turėtumėt finansinę laisvę, jūsų čia nebūtų. Tai yra svarbu, kad suprastumėt, kad jūs iki sėkmės veda daug mažų pergalių. Ir kad tos pergalės ne visada yra geros. Kartais diena, kada atsidedi litą, yra ok, yra gerai. Galite sau tai priminti. Ir jeigu išsikelia didžiulius tikslus ir norite jų labai greitai, dažniausiai tenka skaudžiai nusivilti. Bet jeigu jūs turite tikslą ir einate prie jo, tai galite pasižiūrėti į tai, kas vyksta. Ir tarkim, jeigu jūs per metus norite sutaupyti vieną ten 100 000, ne? Ir atėjo metai, pasižiūrit, nėra tikslo, nes tik tai 99 000 sutaupyti. Ką reikėtų daryti? Jeigu
priimat save su humoru ir neteisėt save už klaidas, jūs tiesiog nusišypsosit, atsisuksit, atgal sakyt, bet kiek jau aš padariau. Tai reiškia, kad iki kito tikslo aš nueisiu greičiau ir žinosiu, kaip tai padaryti geriau. Bet jeigu save mėgstate graužti, tai aišku, pagraušite save pakankamai, kad ir vėl man nepasisekė, ir vėl blogai. Taip, kad klysti yra naudinga. Tiek aš šiandien norėjau papasakoti apie pinigus ir psichologiją. Nėra kažkokių triukų, nėra kažkokių fokusų. Iš esmės, tai yra jūsų gebėjimas pažiūrėti į save nuo širdžiai, nekaltinant, nevertinant, priimti savo jausmus, suprasti, kas su jumis darosi ir įsidėmėti tai, ką jums sako jūsų dėstytojai būsimi šito projekto ir judėti į priekį. Ačiū. Labai matau, greitai Julius išdėstė tas visas pagrindinės tiesas. Tai dabar mes turime 15 minučių kankinti Julius su savo visais klausimais, kokie mums kyla, ir tai yra tikrai puiki proga jų pakalbinti. Tai tikrai kviečiu drąsiausius, kaip nors įvertinti, tai prašau, sakykit. Kažkaip labai įsiminė viena jūsų pastaba, kad daugiausia sprendimų priimam vadovaudamiesi jausmais ir racionaliai. Taip. Ką patartumėt žmonėms, kurie atvirkščiai? Kurie vadovaujasi tik tai logika. Daugiau logika nei jausmais. Sveikinu. Jūs esat toj mažumoj, kuri iš tikrųjų geba racionaliai priimti sprendimus. Bet iš tikrųjų šitoj vietoje yra svarbu, kad suprastumėm, kad jausmai mums yra lygiai taip pat reikalingi kaip ir logika. Tik tai jausmai kyla mums arba racionaliai, tada, kada jie atitinka tikrovę, arba neracionaliai, kada jie tikrovės netitinka. Imkim paprastą pavyzdį. Yra du žmonės, kurie dirbo prie projekto. Atėjo jų vadovas ir objektyviai išsakė kritiką. Vienas iš tų žmonių apsidžiaugė, kitas supyko. Kuris iš jų jaučia iracionalų jausmą? Tas, kuris supyko. Taip, nes iš esmės vadovas išreiškė kritiką, jis norėjo, kad jiem būtų geriau. Ir tas, kuris džiaugiasi, sako, okei, jo, aš turiu vietą patobulėti. Tai va, taip kad, na, jausmai iš tikrųjų padeda mums suprasti, kas darosi su mūsų pasaulio aplink mus. Jeigu jaučiame pyktį, reiškia, kad kažkas su mumis neteisingai pasielgia. Jeigu jaučiame džiaugsmą, reiškia, kad kažkas mūsų gyvenimą pagerėja. Pavyzdžiui, sutaupėte pinigų. Ar atsakiau į klausimą? Ne. Ko trūksta? Trūksta jausmų. Jausmų. O kad jausmai atsirastų, reikia tiesiog leisti jiems būti jaučiamiems. Na, iš tikrųjų, tai jau čia ilgas ir sudėtingas darbas, jeigu žmogus nejaučia jausmų ir jis yra visiškai tik tai logika vadovaujasi. Tai va. Tai būtent. Dehumanizuota būtybė. Viskas? Kaip per daug jausmų. Geras klausimas. Tada suprasti, iš kur tie jausmai, iš kur tas per daug kyla. Vėlgi, žinoma, jausmus mes jaučiame visi kiekvieną dieną. Bet gali būti, kad tie jausmai mus užlieja. Jie yra tokie stiprus, kad mes negalime kontroliuoti gyvenimo. Tai paprastas atsakymas būtų eiti į psichoterapiją. Arba daryti saviterapiją, okei, tas irgi tinka. Bet tiesiog pradėti žiūrėti save, kasgi su manim daros. Kaip tie jausmai įtakoja mano apskritai gyvenimą, sprendimus visus ir kas vyksta. Ir kodėl jų tiek kyla. Bet iš esmės, aišku, reikia atsisukti save ir į tai, kas su mumis vyko anksčiau. Tai yra, jeigu taip jau atvirai sakant, pažiūrėti į savo traumas, kurios ten galbūt išveikia tuos jausmus, kada jų yra per daug. Kada jie nėra neadekvatus situacijai.
Aš gal irgi turėsiu klausimą. Aš manau, kiekviena iš mūsų kyla tokių minčių ir šiaip, ta prasme, situacijų, kai tu taupai, taupai, turi tą finansinį tikslą ir štai nauja suknelė. Jis atsiranda horizonte arba nuėjai nusipirkti tai, ko tau iš tikrųjų reikėjo, bet nu, puikus nuolaidos pasiūlymas ar dar visas kaip. Prasme, kaip apgauti galbūt netgi save, kad na, nematytų visų finansinių pagundų. Mhm. Sudėtinga nematyti, nes vis tiek visų rodo per televizorių. Bet galima keletas būdų. Vienas būdas tai yra valia. Tai yra valingai nuspręsti kiekvieną kartą vis kaip sakyt, laimėti kiekvieną dieną po truputį. Tai yra ne tai, kad kiekvieną dieną nenusipirkti suknelės, bet gali būti, kad nusipirksit vieną dieną, okei. Okay. Ir tada svarbu atleisti savo, jeigu tai įvyksta. Bet tiesiog valingai rinktis tą savo taupimo strategiją, kurią jūs užsibrėžėt. Jeigu diena iš dienos mes turime tam tikrą elgesio modelį, nu tarkime, jūs nusprendžiat taupyti. Tai tiesiog, jeigu diena iš dienos jūs elgsitės taip, tarytum taupytumėt, neleisit savo tam tikrų dalykų, pastebėsit, kada jums kyla tas noras išleisti pinigus anksčiau negu reikia. Kada galbūt net užsirašysite tokius momentus, kada va, tada ir tada aš buvau parduotuvėj, ten man buvo taip ir taip, jaučiau tą ir tą ir nusipirkau. Ir kada pažiūrėsit, kas ten darosi su tuo jausmu ir su tuo įvykiu visu, na jūs ilgainiui priprasite, kad jums nebereikia tų tiek daiktų, kad jūs galite gyventi ir be to apsipirkinėjimo. Bet tam reikia laiko, tam reikia, kad tai įsigyventų jumise. Kita strategija tiesiog yra apriboti save, neiti į parduotuves, turėti mažai pinigų, turėti tik tai kortelę, kur ten užtenka duonai, pienui ir ten dar kažkam tai kokiai dešrai ir viskas. Bet tai nėra pats teisingiausias sprendimas, nes kai tik tai turėsit kortelę, kurioje yra ten keliais litais daugiau, tai jo, galbūt vietoj ten pieno nusipirksite tada, nežinau, kokį nors sektuką įplauks. Antrai pusė? Antrai pusė yra sunku įskiepyti ką nors, jeigu ta antra pusė nenori. Kiek aš žinau, tai geriausia yra kalbėtis. Tiesiog kalbėtis apie tai, kas vyksta. Vėlgi čia prisiminkit, kad jūs prisiemat atsakomybę už savo gyvenimą, ne už kitų žmonių. Tai atskirkit biudžetą. Taip, jeigu norite turėti savo rankose gyvenimą, paimkite jį savo rankas. Tai neaiškia, kad jūs privalo tai padaryti, bet yra sprendimų. Vienas iš jų, kaip sakiau, atskirti biudžetą. Antras dalykas galbūt susitarti kažkaip tai. Tartis, žiūrėk, čia yra vat, mūsų šitie pinigai, čia yra vat, tavo pinigai, o čia yra pinigai, kuriuos mes galim išleisti ten kokiam pramogom ir taip toliau. Galima dar vienas dalykas suinteresuoti tą kitą žmogų, tą strategiją, kurią jūs turit. Supraskit, kad vėlgi, jūsų santykiai su kitais žmonėm, aš suprantu, kad jie gali komplikuoti jūsų judėjimą link tų tikslų, bet jeigu jūs prisėmat atsakomybę už save, nusprendžiat, kad viskas, nuo šiol aš čia savo vadovausiu, tai automatiškai jums reikės ir pakeisti tuos santykius, kurie yra nusistovėję. Tai nebūtinai gali būti blogas dalykas. Tai gali vesti į dar turtingesnius santykius. Tai yra, kad na, jūs pradėsit kalbėti apie pinigus, diskutuoti, žiūrėti, kas yra ne taip. Ir tai veda į tai, kad išmoksite spręsti konfliktus ir išmoksite tartis. Kaip pradėti kalbėti su antraja puse?
Labas brangusis. Šiandien vakarienės nebus, užtat mes pakalbėsim. Iš tikrųjų, kaip pradėt kalbėti, galima tiesiog ateiti ir sakyti, žinai, aš noriu su tavim pasikalbėti. Labai man svarbiau reikalo. Ar tu gali manęs paklausyti? Ir kalbėti tol, kol žmogus pagaliau jūsų išklausys. Jeigu jis neišklauso, parašykite jam e-mailą. Galbūt geriau prieis. Galų gale, kartais galite kalbėti nebūtinai tiesiogiai, galbūt su kažkokiais kitais žmonėm. Na, kartais tai gali būti draugas ten ar draugė kaip mediatorius. Nes dažnai būna, kad žmonės girdi ne partnerį, o kažkokį trečią žmogų. Nu, tarkim, poros terapijoje labai dažnai terapeutas būna tas žmogus, kuris persako, ką pasakė vienas kitam, tiesiogiai. Ir tada jis, jo, taip, o ne? Tada jis išgirsta. Tai vat, tiesiog, pradėt kalbėtis. Ir jeigu žmogus nesikalba, paklausti, kodėl tu nesikalbi? Kas yra? Aš jau norėčiau tokio. Profesionaliai žiūri šitą problemą, nes dabar turbūt ir žiniasklaidos ir iš pažįstamų istorijų žinom, kad žmonių su finansinėm bėdom ir didelėm yra jų nemažai ir jų daugėja dėl tam tikrų aplinkybių. Kiek žmonės iš tikrųjų rimtai pažiūri tą problemą ir eina tas profesionalus jų spręsti? Mažai. Atsakymas paprastas. Mažai žmonių. Eiti pas psichinės sveikatos specialistą vis dar Lietuvoje yra, na, nelabai skoninga. Nes atseit tau su galva kažkas negerai ir tu negali pats susitvarkyti su savo problemom. Nors iš tikrųjų, kas vyksta kabinete, tai psichologo ar psichoterapeuto darbas yra tiesiog atspindėti žmogui tai, ką jisai sako. Objektyviai atspindėti. Ar kas vyksta jo gyvenime. Nes labai dažnai žmonės negali racionaliai pasisukti savo ir pažiūrėti, aha, čia tas ir tas darosi su mano gyvenimu ir dabar aš jau suprantu, kas čia vyksta ir kaip aš galiu keistis. Tai va, ten nėra kažkokio tai stebuklo, kur ateina pacientas, atsisėda į kėdę, tu jam atidarai smegenis, kažką pakeiti ir išleidi namo ir jis jau dabar visas laimingas gyvena. Nes realiai tai yra pačio žmogaus darbas su savim. Tai va, tiesiog vienas iš tų dalykų tai yra nebijot kreiptis į specialistą. Nebūtinai turi būti psichoterapeutas, tai gali būti ir koučeris, pavyzdžiui, kad nu, žmogus leistų jam pamatyti, kas gi darosi. Žinokit, sunku pasakyti statistiką, nes aš jos neseku. Tai va, asmeniškai pas mane yra polygiai maždaug. Taip. Atrasti privalumų taupimą. Nes, vėlgi, taupimas dėl to, kad jūs save kažkaip apribojat, iš tikrųjų yra bloga motivacija. Nes jūs taupote dėl kažkokio pozityvaus tikslo. Tai yra jūsų finansinis tikslas, ar, tarkim, ar norite nusipirkti daiktą, ar norite investuoti, ar ten siekite finansinės nepriklausomybės. Tai yra labai pozityvus ir geri tikslai. Ir tiesiog vietoj to, kad galvoti, ne, aš darau savo kažkokią tai žalą, reikėtų pakeisti tą mintį galvojimu, kad aš čia darau tokį dalyką, kurio iki šiol aš dar tokio nuostabu su savim nedariau. Aš pagaliau pradedu tvarkyti savo gyvenimą taip, kaip aš noriu. Kad vat kažkada tai aš galėsiu, jeigu kalbant apie finansinę nepriklausomybę, aš galėsiu neiti darbą ir gulėti visą dieną lovą ir daryti, ką noriu. Visą dieną. Ir po to kitą dieną. Ir po to dar kitą dieną. Ir mėnesį, ir metus. Tokia graži svajonė, dėl kurios verta iš tikrųjų paimti ir investuoti savo gyvenimą. Nes taupimas yra iš esmės investavimas į save. Ir vėlgi čia yra... čia galbūt daugiau lektorės kitos šnekės apie tai, bet nu, tai yra iš esmės mokėjimas savo atlyginimo. Jūs paimat ir sumokat savo algą.
o ne išleidžia tos pinigus kažkam.